Esu Edvardas, daug kas mane prisimena iš praeitos serijos, labai malonu, sulaukėm labai daug palaikymų, tikrai mūsų komanda džiaugiasi, gavom pasiūlymą, kol vyksta šitų projektas triperių, kad žmonės norėtų parodyti savo bildus, kokią krekštę, chuligankę per žiemą daro, atvažiuojam, nufilmuojam, duodam dovanų ir iš jūsų norim tik tai laiko ir subscribe. Tai šiandien važiuosim pas vieną iš mūsų žinomų Marijampolės žmonių, tai yra Rokelis, Instagram'e Varža Dyzelį, čia įdės operatorius. Jisai turi savo bildą EKM6 sedaną, tai papasakos apie jį plačiau, padarysim montažiuką. Pristatysim Išplyšę tiltai direktorių Daumantą Keglį. Sveiki, aš esu Daumantas, Išplyšę tiltai klubo direktorius. Mes su klubu rengsime renginiukus, mitingus visokius, bendrausime aišku. Važiuosime į kitus miestus ir rodysim savo projektus, ką turime gerų. Turim sukūrę lipdukų neblogai, jei norėsit kokio vieno kito lipduko, nebijokit ir kreipkitės. Asmeniškai man geriausias tai yra šitas kalėdinis. Tai šitas kalėdinis, nes būtent dabar šventys yra ir labai gražiai dėrėtųsi ant jūsų slyvaitės. Ir taip, dabar šitas kalėdinis taip pat tik tai yra padarytas laikinai, tai yra keli tik vienetai. Jeigu norite gauti, tai tiesiog susisiekit su mumis ir įteiksimės jūs. Turiu ir aš, turi ir direktorius, šitas Keglis. Tu vis pačius daliname už dyką, tas kas nori prieina, pabarškina pirmuką, tik kartais saugokitės, atsargiai ateikit, nes žmonės ateina, jie nežino, kad aš važinėju su šito ginklu. Luna, sėdi, sėsk, duok, šitą. Šitas ginklas, jisai, žinokit, prie langų prieinant, galit rankos netekti, tai atsargiai prieikit prie langų. Ir galiu duoti tokį lipduką, tokį lipduką, arba šitą lipduką. Tai va publika, čia Rokelio, gerai žinomas Marijampolėj, EKM6 projektas. Čia yra maksimali baudų, baudelė, baudužė. Čia yra maksimali baudužė. Baudelė, baudužė. Čia yra maksimali baudelė, baudužė. Čia yra maksimali Kas dar vyksta paruošimas, viskas, tai neteiskit žmogaus labai. Čia įdėsim Instagramą, Varža Dyzelį apačioj. Kalbėk, Rokelį, ką esi daręs, kaip atsirado šitas automobilis pas tave. Šitą mašiną pas mane atsirado kaip biteris. Aš ją turiu apie metai laiko, jau kažkas gruodį irgi praeitais metais pirkau. Nusipirkau kaip biterį, turėjau 3 metų technikinę ir buvau 2 plyta. Sakiau, pašersiu žiemą ir po to bus matyti, kas su ja bus. Gavosi taip, kad dabar yra mano šių metų mašina driftų. Kartos sprendimams Movie Wheels. Komentuoju aš Andrius Janušauskas, o dabar Rokas Bendaravičius. Prasėjau technikinės, pasėjau ekspertizės, nes buvo dujos sudėtos. Tada įsidėjau stipresnį motorą ir bandžiau save driftę. Šie metai labai nelengvi buvo. Visur reikėjo apsišlifuoti, visur reikėjo pasitrankyti, visur reikėjo pajausti savo ribas. Mašinų skandų labai daug. Toliau kas dėjus, kokie čia lankai, kokį tvirtinimą pasakojimą, nes vieni, tarkim, tvirtina apačioje diržus, o tu labai gerai pabrėžiai, kad tvirtina ten prie sieneliais. Ateik, pafilmuosiu su jumis. Lopšys Mirko GT vadinasi ir po
laikikliai. Pirkau homologuotą lopšį, kad man leistų važiuoti normaliai treniruotėse, nieks nesikabytų. Pirkau naujus diržus. Su diržų tvirtinimu irgi buvo čia daug domėtis, turėjau, kaip jie turi būti tiksliai sudėti, kad būtų patogu ir kad būčiau saugiai prisektas. Kaip matote, diržai sujungti yra pagal standartą ir labai protingai. Nes kaip ir sakė, jeigu jungi apačioj, tai labai nepatogus važiavimas ir šiaip nelabai saugu yra. Tai čia ir šitas pajungimas, jis tą patį darysiu, o būčiau daręs nuo apačios, nes nežinojau, žmogus pasakė. Buvau prisitvirtinęs diržus čia apačioj ir vis tiek man kažkaip per krūtinę čia nesuverždavau taip, kaip priklauso. Tada man papasakau, kad tiesiog diržai laužėsi per lopšį ir manęs nepritraukė, tada dėjau čia viršui ir visai kitas pritraukimas ir mažiau skraidai po mašiną važiuodamas. Šito vadžių reikėjo man, visi keturi dabar vieną čia uždėjęs primatuot, reikėjo, nes man viską rabindavau, mano praeitus ratus suėdė padangas priekiniais arkos, kad ir ką pašiau aš čia buvau užlankstas, kad nelystų, vis tiek viską lėti ir graužiai man padangas, tas pats ir gale. Viską pjojau, dėjau pradžiai plasmasines ir vis tiek man siekdavau visur. Tai to sprendimą, kad to išvengti, kad negadyt gerų padangų, nusipirkau šį bodį ir bandysiu čia jį pritaikyti kažkaip. Duslintuvą aš iš kurio žmogaus pirkau motorą pilną swapą. Tas bičiukas prieš tai važiavo irgi drifte ir nupirkau pilną motorų swapą ir po kiek laiko man reikėjo dusliaus, nes mano ten belekas buvo pridaryta, tai dar tą nupirkau. Čielą iš kompakto biškai perdaryti reikėjo, bet viskas daugumai tiko. Čia yra MPM4, žinoma gerai plyta, trūksta tik turbinos, kaip ir norėčiau. Gerai būtų bent jau turbina. Kainuoja to Čia turbinai. MPM4 B25, viduriuose jisai visiškai originalus variklis ir programa ir keletas modifikacijų, bet nėra tokių labai žymių. Tai įsiurbimo kolektorius uždėtas 3 litrio, išmetimo kolektoriai uždėti performance'ų, kažkokie tais neaiškios kilmės ir kiek įmanoma buvau pasidarę šalto oro paėmimą, bet čia treniruotėm, varžybom viskas susidėti, susinaikinau ir reikės perdaryti viską. Kokį įsisukimą rekomenduotum šitą dėti pradedančiajam, tarkim? Dar tiksliai pats daug nežinau, bet daug kas remiasi į biudžetą. Bet daug kas naudoja dabar Suboskiais įsisukimus. Irgi tik atsiliepimais girdėjęs, tai valdosi smagiai viskas, normaliai, tai reguliavimo daug, žinai. Bet, žinai, kol pats neišbandysiu, tol nieko negaliu pasakyti. Ką galėtum papasakoti apie šio nuostabaus projekto randus? Nes vis tik matosi, kad tikrai važiavęs. Randų daug mašinų, čia pirmai, kad rodėm diržus, tai turbūt daug kas matė, kad tai pilnas stiklų, tai atsirado visai iš kitos pusės neštos. Šitos durys ir šitas visas kampas jau antras į kenčia ir šitas duris jau čia gal trečios, jeigu neklystų durys. Nes buvę atsitikę per pirmą mano išvažiavimą, per pirmą treniruotę, tai gausi, kad važiavau trečias, pirmas apsisuko, antras stabdė ir aš į tą antrą. Ir šitos visos durys su visus lenkščiu, tiesiog sulindo taip gražiai į vidų. Bet matosi, čia atitiesinės kažkiek, ne? Čia važiavau pas keibulistą, kad kažkiek atitiesintų, bet turiu lenkščius, tai viską pjausiu lauk ir vininsiu naujais. Nes čia jau nėra iš ko ką gimdyti, viskas suplyšė. Ne, matosi, ypo čia va. Jau, čia reikės remonto, daryti rankų. Ir per paskutinę naktinę šėryklą irgi kontaktas stiprus apturėtas buvo. Sulindo irgi vėjo viskas į vidų, vėjo viską tiesyti, žodžiu, pastoviai su šitu kampu kenčiu. Ką rekomenduotum dabar pradedančiajam į driftą irgi, va, kokį kėbulą imtum antras iki, KM6, va, tokį kėbulą? KM6 kėbulas labai gerai yra, bet ir vienas minusas, kad jie jau seniai ir jie labai rūdyja. Ta prasme, su sveiku tiltu, sveiku dugnu sunku ką ras. Taip, nes tiltai būna išplyšę pastoviai, kas pastoviai išplyšę tiltai. Išplyšęs. Bėda ta, kad jų jo, tie tiltai plyšta ir dugnai rūdyja. O iš važiuoklės pusės viskas čia labai paprasta ir viskas nebrangiai susideda, pasidaryti driftui minimaliai, nes vis tik galą reikia dėti poliuretanus ir priekis labai paprasta važiuoklė, viena šakiai, ten vien stabilgi, nu tipo paprasta. Paprasta jo, bet vis tiek viskas remiasi į pinigus, viskas kainuoja, tarkim, kad ir tavo tiltą poliuretanų, tarkim, dėti. Jo, bet viskas kainuoja. Palyginus su kitom mašinom, kitų modelių, jeigu kitą buildint mašiną, tai čia labai dar pigu ir prieinama, čia prieinamiausia. Tai va žmonės, mokykitės, pirkit naujesnius kėbulus, jei norit pajust tą tikrą žvėriuką kelyje. Tai KM6, 3.6, senoji istorija, senoji technika. Visas priekis nubalnuotas, tai buferis N kartų
Gotlande šįrykloj gavęs, bet ten dar, žinai, plius minus pasitiesinį, pasivalai ten žymės ir važiuoju toliau. Šitą pusį ėjo į Narbutą, man atrodo, šįrykloj, jeigu nemaišau, o šitą pusį ėjo į Zdanovinį, į Huligankę, gavus irgi ten įdomus apsisukimas, tornado kikai ir buvo kontaktas. Dėl to ir mano ratas vien sugadintas, dėl ko dabar nesu žievinėms skardom ir atrodo kaip žigulys. Jokie laikikliai nieks nesueina, tai aišku jau dedant kitą buferį, reikės aišku kokį gražesnį užsidėti, bet jau visus originalius laikiklius galiu aš jų įsižadėti, nes nieks netiks. Čia va, matau. Tai va publika, jei norit pamatyti daugiau šito EKM6 ir Rokučio video šitam kanale, tai prenumeruokite, laiką, Rokelio Instagramas bus įrašytas, followinkit jį. Čia nuo mūsų komandos, kiekvienam žmogui, kuris pasifilmuos ir kuris va, nori papulti į serijas, viską papasakos apie savo bildus, visą kitą, įteikiam dovaną. Ačiū. Čia yra draugų garažo ir išplyšę tiltai, toks mini dovanėlį. Sutvirtinę tiltus. Čia kai tiltai bus stipresni. Gerai, pasipryti. Kam patiko kontentas, kam patinka video, like, subscribe užmeskit ir viskas važiuoja iš. Iki susimatymų, publika.